Sveiki, mano mėly Lietuvos žmonės, su jumis sveikinuosi aš, Miksa Trylika, ir dabar kalbėsiu apie daiktą, kurį naudoju savo profesinėje veikloje. Jis turi vieną labai įdomią savybę. Jis yra radioaktyvus. Holy shit! Aš mačiau vieną nuotrauką, kur vienas pilietis buvo pasistatęs dozimetrą prie 5G Wi-Fi routerio ir matavo, kokią radiaciją skleidžia Wi-Fi ryšys. Nors turiu paaiškinti, kad 5G arba 5 GHz Wi-Fi ir 5G tinklas skiriasi. Tačiau sąmokslininkams to nepaaiškinsi, nes pas juos ir taip smegenų nėra. O tas daiktas yra truputį rimtesnis ir skleidžia daugiau radiacijos už 5G routerį. Kažkada 20-ojo amžiaus pradžioje ėjo laikas, kai žmonės buvo žiauriai pasinešę ant radioaktyvumo. Radioaktyvus muilas radium, kosmetika to radija, net ir sergiai Nutex, po seanso garantuojantis visai neblogą 100% kontracepciją abiems partneriams. Užfiksuotas ir vienas vyrukas, kuris mirė nuo vartojimo radioaktyvaus energetinio gėrimo. Jis neteko žandikaulio, kaulai pradėjo irti dar gyvam esant, o kauliukai karste švities dar virš 1000 metų. Radioaktyvus laikrodžiai ir nuo jų gamybos mirštančios merginos. Įdomus buvo laikai. Norėdami užbaigti karą, žmonės atrado praktiškesnį atomo panaudojimą. Dručkis ant Hirošimos ir mažylis ant Nagasakio. O vėliau suprato, kad galima jį praktiškai naudoti taikoje. Aš nesu nei fizikas, nei chemikas. Ir tiems, kurie nežino, ką aš veikiu, aš esu operatorius. Dar žmonės mane vadina filmuotoju, filmatorium, filmmeistru ir visais kitais vardais. Aš rašau vaizdais, filmuoju vestuves, šventes, renginius ir visa kita. Taip pat esu laisvai samdomas video montuotojas, tai kaip ir susiję. Ir tas eksponatas, kurį naudoju darbui, yra objektyvas. Super Takumar iš Japonijos. Tiesa, turiu ne vieną, o 4 radioaktyvius objektyvus. Ši objektyvų serija gaminta nuo 1965 iki 1973 metų. Kai kurie modeliai dar iki 1975. Visi jie su metais turės kolekcinę vertę dėl surinkimo kokybės ir dėl to fakto, kad jų nebegamina, dėl rizikos darbuotojams reguliuojančių saugos įstatymų. Tokį daiktą įdomu turėti, nes jis turėjo gan ilgą istoriją. Ir šiuo metu geros kokybės objektyvas eina nuo 60-70 eurų plus siuntimas. Žinoma, tai priklauso nuo objektyvo ir kaip plačiai jis buvo pasiekiamas. Mano rodomas pavyzdys yra Super Multicoated Takumar F18 55 mm portretinis objektyvas. Nors šis džiaugsmas atėjo iš Japonijos, jam jokios įtakos nepadarė nei Hirošima, nei Nagasakis, ar netgi Černobylis. Tiesiog jis taip buvo sukurtas gamykloje, nes gamybai naudojamas toris yra radioaktyvus metalas, randamas žemės plutoje, kurio half-life, arba laikotarpis, kaip ir pusų mažėja radiacija, yra tik 14 milijardų metų. Tačiau optikai naudotas ne pats metalas, bet jo oksidas, THO2. Kurį sumaišius su stiklu gaunamas pakankamai pigus būdas pakelti refrakcijos šviesos lūžio indeksą. Paaiškinsiu. Kuo mažiau lūžta šviesa, tuo aukštesnis yra refrakcijos indeksas. Ir nereikia papildomų optinių elementų, koreguojančių šviesos lūžį. Su tuo taip pat yra susijusi dispersija. Kai šviesa pereina per prizmę ar kažkokį objektą, jis išsiskiria į kelias spalvas. Aišku, realybėje ne viskas taip paprasta, nes spalvos turi skirtingos bangų ilgius ir panašiai. Kuo didesnė dispersija, tuo labiau matosi tokie dalykai kaip chromatinė aberacija. Dar žinoma kaip tas efektas, kai žaidimuose imituojamos prastos kameros. Dėl gerų charakteristikų, stiklas buvo sumaišytas su torio dioksidu, aukštas refrakcijos indeksas ir žema dispersija užtikrino kokybę. O tas faktas, kad gamybai reikėjo naudoti mažiau optinių elementų, mažiau judančių dalių ir gamybai reikėjo mažiau darbo, leido juos gaminti pigiau. Žinoma, japonai iš
Asahi nebuvo pirmieji, kurie į rinką paleido tokius objektyvus. Visos fotooptikos firmos – Kodak, Zeiss, Argus, Fujika, Schneider, Leica ir kitos – irgi gamino objektyvus su torio dioksidu. Patys žinomiausi objektyvai – Kodak Aero Ektar – buvo naudoti oriniai žvalgybai antrojo pasaulinio karo metu, o patys pirmi torio objektyvai pasirodė dar prieš antrąjį pasaulinį karą. Viskas priklauso nuo kiekio, nes išgėrus per daug vandens irgi galima užsilenkti. Nutolus per kelis centimetrus nuo objektyvo, gausime beveik foninę natūralią radiaciją. Toks atstumas kaip tik yra nuo objektyvo, kameros, iki operatoriaus. Tad operatorius negauna visos dozės. Norint patirti realią žalą nuo tokių mažų objektyvų kaip Yashica Yashinon ar mano super multikautė Takumar, reiktų prisirišti prie kūno ir nešioti mažiausiai 6 metus 24 valandas per parą, kad gautume dozę prilygstančią plaučių persišvietimui rengenu. O norint tikrai patirti žalą, reikia kažkur 40-50 metų prie savęs laikyti, nes didžioji dalis radiacijos nueina į orą. Tiesa, yra vienas nerekomenduojamas dalykas, kurį mėgsta kai kurie fotografai – pridėti lenzę prie akies, ypatingai lenzės galinį elementą. Nes taip, su alfa dalelio radiacijos pagalba galime pažeisti akies rageną ir su laiku teks vaikščioti su juodais akiniais ir balta lazdele, galbūt ir su šuniuku, bet tam irgi reikia laikyti kelias valandas. Taigi, jeigu neplanuojate mėgoti kartu su objektyvu ar jį valgyti, jis yra pakankamai saugus įprastiniam naudojimui. Nežinau, bent jau man po aktyvaus naudojimo vestuvėse ir renginiuose trečia ranka dar neišaugo. Kalbant apie pavojų, duosiu mintį pamąstymui. Koks rašymo vaizdais pasaulyje daiktas yra labai jautrus radiacijai? Jeigu jūs atsakėte juostą, sveikinu, jūs atspėjate. Kai buvo sukurti šie objektyvai, skaitmeninių fotoaparatų nebuvo. Ir reikėjo naudoti juostą. Kaip be būtų keista, bet radiacija juostos stipriai nepažeidžia. Ar galima pašalinti radioaktyvumą? Taip, jeigu iš objektyvų išimsi stiklą, bet tada jis neteks savo paskirties. Foninė radiacija mieste per metus suteik žymiai daugiau apšvietos nei šis objektyvas. Ne Žemės planeta ar kubas, priklausomai nuo to, į ką tikite, gauna pakankamai radiacijos iš kosmoso ir plutos. Viskas prasidėjo nuo firmos Asahi Optical Company, kuri dabar yra žinoma kaip Pentax. Po antro pasaulinio karo, Japonijos ekonomika nebuvo tokia stipri kaip dabar, ir dauguma gamintojų ypatingai nesistengė. Šalis turėjo tokią pačią reputaciją kaip Kinija, produktų atžvilgio, nes tuo metu prekių iš Kinijos nebuvo įmanoma nusipirkti. Todėl tam tikros gamyklos nusprendė susiimti ir pakelti šalies įvaizdį, geriau einant į minusą, nei prarandant garbę, leidžiant nekokybiškus produktus. Asahi Optical buvo viena iš jų. Super Takumar objektyvai pavadinti firmos įkūrėjo brolio Takuma Kajivara garbei. Takuma buvo garsus fotografas, savo laiku vadintas vienu iš geriausių 7 jungtinių valstybių fotografų. Super Takumar serija buvo kurta siekiant įveikti vokišką Zeiss planar sistemą, tiek kokybę, tiek ir kainą. Jiems kaip ir pavyko, tačiau kaštai galiausiai pasidarė per didelį, kad galėtų daugiau leisti tokio tipo objektyvų. Visus torio dioksido turinčius objektyvus galima atpažinti iš charakteringo parudavimo, nes jis atsiranda dėl radioaktyvaus torio irimo. Tai vyksta natūraliai. Su šiais objektyvais reikia daryti tai, ko nedarytum su įprastais. Norint pašalinti šią problemą, reikia palikti objektyvą ant saulės, kad į lęšius patektų ultravioletiniai spinduliai. Arba tiesiog naudoti ultravioletinę šviesą, paliekant objektyvą prie jos mažiausiai 24 valandas. Kodėl torizuotas stiklas buvo uždraustas naudoti? Dėl gamybos procesuose naudotų medžiagų buvo grėsmė darbininkų sveikatai, nes jie turėjo patį didžiausią kontaktą su radioaktyviomis medžiagomis. Torio dioksidas buvo pakeistas į 1000 kartų mažiau radioaktyvų lantanimo oksidą, kuris truputį sumažino kokybę, bet negazdino žmonių ir nekenkė taip stipriai darbininkams. Kitas dalykas yra tai, kad kai pradėjo populiarėti spalvotą juostą, pasimatė kai kurios objektyvų parudavimo problemos,
kurios nuotraukoms suteikdavo šiltesnę spalvų paletę ir su tam tikromis juostomis iš viso gadindavo vaizdą. Bet kas buvo pražuvo? Present day. Present time. Bet grįžkime į 2020-uosius. Kodėl šiuolaikiniai fotografai ir filmuotojai vertina šiuos objektyvus? Vienas iš argumentų yra tai, kad palyginus su dabartiniais variantais, šie objektyvai pakankamai pigūs ir jų surinkimo kokybė tikrai neprasta. Vis dėlto, tai buvo profesionalams skirti objektyvai, kurie tuo metu atsijo vieno, dviejų mėnesių fotografo uždarbį. Sakoma, jeigu dabar objektyvus gamintų pagal tos pačius standartus kaip Takuma ar serija, jie kainuotų mažiausiai 1200-1300 eurų. Dauguma Takuma ir oldschoolinių objektyvų tokių kaip Helios naudoja M42 standartą, dar vadinama Universal Pentax Mount, Contax Mount ir kitaip. Jis buvo naudojamas praktiškai visose to meto kamerose, vokiškose, japoniškose ir netgi sovietinėse. Tad jie su adapterių pagalba, kurie išties populiarūs, gali būti pritaikyti prie modernių aparatų. Taip, šie objektyvai neturi tokio dalyko kaip autofokusas, bet kas filmavimui pirmoji vietoj naudoja autofokusą? Aš norėčiau sutikti tos žmonės, pažiūrėti jiems į akis, atimti kamerą ir išjungti autofokusą. Ar tai yra geriausi objektyvai? Ne. Nes tai yra subjektyvu. Vieniems patinka aštrumas, kitiems depth of field, dar kitiems išorinis vaizdas. Bet aš žiūriu paprastai. Jeigu daiktas X suteikia 80% daikto Y ir kainuoja 10 kartų mažiau ir vis tiek suteikia tokius rezultatus, kurio trokšta žmogus už kameros, tai yra geras daiktas. Taip, šie objektyvai nėra patys aštriausi, bet jie suteikia unikalaus vaizdo, kas padeda išsiskirti, ypač kai dauguma dabar naudoja aštrias linzes, siekdami, kabutėse, kinematografiškumo arba cinematic style. Dar vienas pliusas yra tai, kad jie sudaryti iš stiklo ir metalo, tad juos bus galima naudoti ilgą laiką. Šis objektyvas išgyveno 47 metus. Manau, išgyvens dar tiek pat ir bus naudojamas mano vaikų ir anūkų, jeigu aš tokių turėsiu, aišku. Kaip pats objektyvas? Na, galiu pasakyti, jis yra mažas, lengva įsimesti krepšį, lengva panaudoti ant kelių mano turimų kamerų, Canon 700D, Blackmagic Pocket Cinema 4K, fokuso ir f-stopų žiedai pakankamai sklandus ir jis laikosi gan maloniai. Ir atvirai pasakius, tas faktas, kad šis objektyvas yra radioaktyvus, manęs netrikdo. Smagu turėti tokį istorinį daiktą. Ir jeigu prasileisiu nuo tos radiacijos, kurią skleidžia ši lenzė, tai reikės pasakyti, kad grožis reikalauja aukų. Bet nemanau, kad tai įvyks. Ir pasakysiu tai, kad rūkimas ir gėrimas yra netokie kūrybiški būdai prasileisti. Tad ačiū, kad žiūrėjote. Ir tai buvo mano pirmas video apie įrangą, kurią naudoju savo profesinėje veikloje ir taip pat su ją susijusiame hobyje. Tikrai ačiū visiems, kurie žiūrėjo, ir jeigu norite man padėti, plėstis, prenumeruokite kanalą, paspauskite varpelę. Na, ir jeigu jums labai patinka turinys, jūs visada galite jį ir paremti, tapdami kanalo nariais. Ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvau aš, Miso 13.